Sveiki, mėlyjeji! Laidų ciklą Lietuvos miestas Panevėžys ar pažįstamas šįsik papildysime pristatydami temą, kurią pavadinome taip. Kolona laikanti viso miesto šviesą. Taigi, neatsitiktinai stovime prie statinio, po kurio stogu buvo lemta skleistis mokslo ir kultūros žiedams. Dar daugiau, leista šią misiją vykdyti iki šiol. Pilnutėlaitėje Panevėžio kolegijos aktų salėje svečias iš Vilniaus Lietuvos edukologijos universiteto profesorius skaito paskaitą. Vėliau, išsiskirščius klausytojams, jis nepamirš pabrėžti fakto, kad Panevėžys turi aukštąją mokyklą svarbos. Juolab, kad šios aukštosios mokyklos šaknis ir gilios, ir senos, ir neatsiejamos nuo visos Lietuvos švietimo bei mokyklos istorijos. Nes čia dirbusios asmenybės įminė joje ryškės pėdas. Istorija prasideda nuo 1727 metų, kada Panevėžyje buvo nutarta įsteigti pijorų kolegiją. O pijorai tai buvo vienuolių ordinas, vienuolyje, kuri rūpinosi liaudės švietimu. Tai buvo žmonės pasiaukoję mokyklai ir švietimui. Tai iš tikrųjų, kad įgaut žinių, kad galėtų jie tą švietimą realizuot Panevėžyje ir kitose Lietuvos miestuose, tai jie studijuodavo Vilniaus universitete. Ten buvo įkurta tokia speciali edukacinės komisijos pastangomis institucija, kuri vadinosi Mokytojų institutas arba seminarija. Ir toje seminarijoje kaip tik ir buvo paruošiami dėstytojai, vadinami profesoriai, pijorų kolegijoms. Ir štai į Panevėžį atvykdavo jaunuoliai, kurie buvo jau davę ir vienuolio įžadus, kitaip sakant, visą savo gyvenimą paskyrę švietimui, mokslui, bet kartu jie buvo išėję labai gerą parengimą Vilniaus universitete, nes Vilniaus universitetas, na, galima sakyti, nuo 18 šimtmečio vidurio labai buvo sustiprėjęs. Jis tiesiog europinio lygmens buvo aukštoji mokykla ir ten dėstė profesoriai, padarydavo didžiulį įtaką savo auklėtiniams ir jie tą auklėtiniai tą žinias galėdavo puikiai transliuoti jau toliau kolegijose. Čia tiktų išvardinti daugybę pavardžių, sako etnologas, mokslo istorikas, naujų tarpdisciplininių mokslo šakų, paleoastronomijos ir etnokosmologijos pradininkas Lietuvoje Libertas Klimka. Ir vardyje mūsų krašto garbę pavadinęs profesorių Tubelevičių Jundzilą Dživinskį. Tai jų parengti auklėtiniai tapdavo puikiais mokytojais. Ir pati Panevėžio kolegija įvairiais laikotarpiais taip pat išugdė žymių asmenybių, davusių valstybei ženklios naudos. Tiesa, kolegijoje studijuoti galėjo tik bajoriškos kilmės jaunikaičiai. Kuo pijorų mokyklos skirdavosi nuo kitų vienuolijų mokyklų, tai pirmiausia savo modernumo pasakytojim. O tas modernumas pasireiškė tuo, kad buvo atsigręžta į naujausius mokslo pasiekimus, tai, kas darėsi Europoje. Europoje pirmiausia eksperimentinis gamtos mokslų tyrimas jau suklestėjo ypatingai čia pradedant nuo 18 amžiaus vidurio ir ta banga, reiškia, kaip tik atėjo ir į Lietuvą. Ir buvo suprasta, kad mokslas gali tapti valstybės pajėgumo šaltiniu, valstybės galios šaltiniu, gali sustiprinti ekonomiką ir kartu gynybinį pajėgumą. O pavojų iš visų pusių kraštui kildavo ir nekalta. Taigi, būtent pijorų mokyklose buvo žymiai plačiau dėstomi tikslieji mokslai ir ypač pabrėžiama jų praktinė pusė, kur galima pritaikyti vieną ar kitą fizikos dėsnį, išradimą, mašiną, kokią nors, kaip bajorai galėtų savo dvaruose ūkį pertvarkyti taip, kad jis duotų didesnį ekonominę naudą. Juolab, kad pijoras vienas iš tokių garsiųjų buvo Jeronimas Trojanovskis, tai tos Vilniaus universiteto mokytojų institucijos vadovas.
Ir vienas iš fiziokratų mokyklos atstovų, kuris yra parašęs būtent ekonomikos studijų vadovėlį. Vadovėlį tiesiog išdėstęs pačias naujausias teorijas, tuo metu užgimusias Prancūzijoje, kaip žemės ūkio kuo didesnę naudą galima būtų gauti. Ir be abejo, jeigu paskui vėliau jau kilusi edukacinės komisijos reforma būtų kiek anksčiau savo vaisius atnešusi, tai mūsų kraštas būtų nepatekęs 18 amžiaus pabaigoje į Rusijos glėbį. Švietimas – štai valstybės stiprybės garantas, sako profesorius. Kuo efektyvesnis, tuo labiau ji pasirengusi atremti ne tik ekonominius sunkumus, bet ir įvairiausio pobūdžio agresijas. Na, o grįžtant į šlovinguosius Pijorų kolegijos laikus, dera pažymėti, jog joje mokėsi ir garsusis architektas Laurynas Stuoka Gucevičius ir Stanislovas Kerbedis, žymusis kelių ir tiltų inžinierius. Šios neįlinės asmenybės garsios ne tik Lietuvos mastais, todėl Panevėžiui vėl yra kuo didžiuotis. Bet Pijorų era baigėsi, tačiau švietimo, kad ir nuolat trikdoma, tęsiasi. Turim minėti po gero dešimtmečio, ne po gero, po 10 metų atsiradusią Panevėžyje kitą mokyklą, kuri pakeitė tą Pijorų laikmetį, nes 1832 berods po sukilimo Pijorų kolegija buvo uždaryta ir Panevėžys, na, beveik 10 metų liko be tokios aukštesnio mokymo įstaigos. Ir 1840 metais bajorai susivienyje, susimetę lėšas, galbūt daugiau savo iniciatyvą, iš troškūnų panoro perkelti bajorų mokyklą būtent į Panevėžį ir tas faktas įvyko ir va mūsų teritorija, kurioje dabar yra Panevėžio kolegija, gali irgi didžiuotis, kad turime tą istoriniais reikšmės pastatėlį, kuriame 1840 įsikūrė Panevėžio bajorų mokykla. Po keleto metų jinai buvo pervadinta į Panevėžio gimnaziją. Ir čia vėlgi turime neužmiršti, kad žmonės, kurie čia mokėsi, kurie čia dirbo, yra vėlgi tikrai toli pranokę Panevėžio ribas. Tai ir Petras Vileišis čia bent jau 2 metus, skirtingi šaltiniai teigia, kad 1 ar 2 metus yra čia mokęsis, ir pirmasis Panevėžio fotografas čia yra mokęsis, Liutkevičius berods jo pavardė, Petkevičaitės bitės tėvas Leonas Petkevičius baigęs šią mokyklą, na ir tikriausia dar prirastume čia aibę garsių ir mokinių ir mokytojų, kurie tame periode bajorų, vėliau gimnazijos šiose vietose mokėsi, dirbo, vaikščiojo čia, kvėpavo šios vietos oro. Tačiau vėl laikmetis keitėsi, vėl sukilimas, bajorų gimnazija vėl užkliūna, vėl čia remiama sukilėliai remiami ir dėstytojai ir studentai tampa ir sukilimo dalyviais ir jo rėmėjais, ir po 1863 metų sukilimo ši mokykla gimnazija yra uždaroma ir vėl kuriam laikui Panevėžys lieka be aukštesnės mokyklos, be aukštesnių mokymo įstaigos ir tik tai 1872 metais caro nurodymų jau čia, sakykim, kaip ideologinis, na, toks ginklas, norint nutautinti, surusinti mūsų tauta, kaip, na, toks atsakas gal į tą 1863 metų sukilimą. Čia yra įsteigiama Panevėžio mokytų seminarija. Išties, įsteigta ideologiniais tikslais, bet nebūtų švietimo įstaiga. Ji vis tiek tampa mokslo ir kultūros židiniu. Juolab, kad jokio kito Panevėžyje nebuvo. Ir viską, kaip visada, nulėmė asmenybės, ne ideologija. Tuo labiau, kad asmenybių čia išties būta. Vienas žmogus, kuris ypatingai turėjo reiškmę vėlgi ne tik tai Panevėžiui, bet ir ne tik tai tam laikmečiui, kada jis čia dirbo Panevėžyje, bet ir visai Lietuvai, tai Jonas Jablonskis, kurio auditorija dabar yra mūsų Panevėžio kolegijoje. 1908 metais jis čia atvyko mokyti lietuvių kalbos, sunkiai galėjęs rasti darbą Lietuvoje, šiaip ne taip, jisai gavo paskyrimą į Panevėžio mokytų seminariją, bet vėlgi tik ne etatinio mokytojo teisėmis, jisai neturėjo tokių teisių kaip kiti to
laikmečio pedagogai, bet visgi 2 metus jis čia dėstytojavo ir paraleliai dėstė ir buvusiai realinėje gimnazijoje, dabar Juozo Balčikonio gimnazijoje. Tuo metu čia vėlgi uždegė keletą žmonių tą lietuvybės dvasę, nes tai buvo pirmas lietuvių kalbos mokytojas įžengęs į tuos caro rūmus, kuriuose ir dabar dar Panevėžio kolegija vyksta mokslas ir studentam paskaitos. Tai ir tokiu būdu mes turėjom garbės prisiliesti prie Jono Jablonskio. Ir vėl mainosi laikai. Viskas sujaukė pirmasis pasaulinis karas. Šioje sumaištyje vietoje knygų šnarėsio čia pasigirsta aimanos, kuriasi karo ligoninė. Vėl tenka laukti keletą metų, kol sumastoma Panevėžyje atkurti mokytojų seminariją. Tada jau buvo visai kitokia mokytojų seminarija, tada jau reikėjo lietuviškos mokytojų seminarijos, reikėjo ruošti pedagogus Lietuvos mokykloms ir 1919 metais Juozo Balčikonio iniciatyva įkuriama Panevėžio mokytojų seminarija, jau visiškai kitokia, lietuviška, nuo nedidelės grupelės studentų, palaipsniui atgaunant šitas patalpas, kurias buvo okupavusi gerai, ir tarodžių prasme, karo ligoninė, vėl persikeliam čia. Ir 21 metais pirmosios mokytų seminarijos klasės jau atsiranda šiame pastate. Ir vėlgi taip, iki 36-ųjų vyksta mokslas, tačiau vėl dvasia jau žinoma čia kita, pedagogai vėl gausybė puikių šviesulių, tiek ir Panevėžio, tiek ir Lietuvos, ir Zikaras, ir Mykolas Karka, ir daugybė, ir Butėnas, ir čia tikriausiai ir Elisonas vardintume, kurie buvo švėlgi šitos gimnazijos arba mokytojai, ar mokytų seminarijos, arba mokytojai, arba moksleiviai, vienai par kitai prisidėję ne tik prie Panevėžio, bet ir prie Lietuvos kultūros istorijos. Naujoji mokytojų seminarija įsteigiama 1919 metų Liepos 1-ąją Marijos, dabartinėje Smetonos gatvėje. Pirmuoju direktoriumi paskiriamas tuomet dar nelabai žinomas Juozas Balčikonis. Susirenka 29 būsimieji mokytojai, o jiems dėsto autoritetai. Garsus muzikas Vladas Paulauskas, nemažiau garsus gamtininkas Jurgis Elisonas, jau nekalbant apie patį Juozą Balčikonį. Pagrinde tai buvo nuo 14-16 metų pradėjo mokslus, bet buvo ir vyresnių, ir kaip rašoma buvo vėliau išleistoje atsiminimų tokie knygutė, kad na, kai kurių amžius jau siekia 30 metų. Na, ko mokytojų seminarija gal buvo kviečiame stoti ir mokytis buvo tokios gal privilegijos, nes tie, kurie mokėsi gimnazijose, reiškia, reikėjo mokėti už mokslą, o mokytojų seminarija buvo mokslas nemokamas. Na, iš pačių dar taip nebuvo, bet vėliau reiškia, na, kurie buvo neturtingi, taip pat gaudavo stipendiją. Ir aišku, tai taip pat buvo tam tikras palengvinimas ir gal mokytojų seminarija nuo gimnazijų skiriasi tuo, kad būtent čionai mokėsi, na, labiau gal šiek tiek neturtingų to tėvų, galim pasakyti, vaikai. 1921-aisiais mokytojų seminarija susiduria su rimta problema. Atsisakoma toliau nuomoti turimas patalpas, tenka ieškotis kitos pastogės. Po ilgų ten tokių diskusijų, parinant miesto valdžiai, panašiai reiškia, 21 metais jiems tuo metu Smildžių gatvėje, na, kaip dabar mes žinom, tokia garsi mūsų Panevėžyje Klaipėdos gatvė, ir būtent ant mokytojų seminariją gauna mokytis antrame aukšte. Ir aišku, tai yra kažkoks palengvinimas, nes šiaip patalpas buvo geras, aišku, statytis senas dar carinių laikų, 19 amžiaus statyba. Ir tikrai buvo ant to patalpos ir buvo geros. Bet iki pat 1923 metų, na, tiesiog reikėjo dalintis patalpomis su Panevėžio apskrities ligoninė. Ligoninė galutinai įsikraustė 1923 metais. Na, tuo metu mokytojų seminarija tapo jau pilnai to pastato savininkė. Na, ir 1924 metais vyksta tokie pasikeitimai. Juozas Balčikonis, ir čia pakviečiamas vykti dirbti į Kauną. Na ir tiesiog naujas paskiriamas direktorius, tai nauja Panevėžio mokytojų seminarijos direktoriumi tampa Justinas Jankevičius, žinomas istorikas, mokslus baigęs aukštuosius carinėje Rusijoje. Ir būtent jis čia atkeliamas iš Kupiškio, kur vadovavo
progimnazijai. 1924-25 seminarijos klestėjimo metai. Prie mokyklos įkuriamas sodas, kuriame studentai atlieka praktiką. Atsiranda bendrabutis. Iš tolėliau atvykusiems nebereikia nuomotis būsto. Gyvenimas lengvėja. Mokytojų seminarija gal iš kitų Lietuvos mokytojų seminarijų išsiskyrė tuo, kad šionai taip pat labai veikia įvairios organizacijos. Tai visuomeninės, tai ir skautai buvo, ir ateitininkai, ir jaunalietuviai. Jaunalietuviai tiesa kažkiek vėliau susikūrė, 29 metais. Na ir būtent tos organizacijos pakankamai aktyviai veikia, ir taip pat ir toks skautų būrys čia buvo aktyvus, ir ateitininkų, ir... Bet aišku, išgarsino mokytojų seminariją, galima sakyti, na labiausiai taip 1925 metais įkurta Lietuvių kalbos mylėtojų draugija. Na, jos iniciatorius toks, tai buvo tuo metu ir mokėsis, ir vėliau čia jau įsidarbinęs, reiškia, Petras Butėnas, ir būtent jo dėka buvo surengiamas čia tokios rengiamos, kaip galima sakyti, tokie užsiėmimai, na, kas domėjosi lietuvių kalba. Na, ir tos buvo įkurta lietuvių kalbos mylėtojų draugija, ir ta draugija vėliau tapo tautotyros įsienynų tokia rinkimo draugija. Ir toje draugijoje vienas iš tokių, iš pradžių ne pirmininko, bet vėliau pirmininko tapo Jonas Balys, reiškia vienas garsiausių Lietuvos tautosakos rinkėjų, propaguotojų, kuris surinko labai daug ten ir dainų, ir pasakų, ir visa kita tautosakos. Ir jis čia mokėsi Panevėžyje iki 1928 metų ir jis buvo būtent tos draugijos pirmininku. Na ir vėliau jis taip jau susiklostė likimas, kad jis mokėsi ir užsienio mokyklose, na ir taip pat buvo vėliau vadinamas Lietuvos tautosakos patriarchu. 1929 įkurta jaunalietuvių organizacija, sako muziejininkas, buvo garsi tuo, kad jai vadovavo čia tuo met mokėsis Henrikas Radauskas, vienas garsiausių mūsų poetų modernistų. Seminarijoje dirba ir skulptorius Juozas Zikaras, ir agronomas Alfonsas Gilvydis, ir sėkmės lydima mokykla pasiekia 40-mečio vidurį. Lietuvos valstybėje keičiasi politika ir yra priimami tokie maždaug jų svarstymai ir vėliau sprendimai, kad mokytojų seminarijas reikia uždaryti ir kurti institutus. Na, skaitėsi, kad nes jos ruošia šiaip mokytojų seminarijas pradinių klasių mokytojus, bet skaitė, kad reiškia taip pat turėtų jie būti ruošiami mokytojų institute. Ir tas vienas iš mokytojų instituto buvo planuojama, kad turėtų būti kurtas Panevėžyje, bet vėliau ta idėja, taip sakant, taip ir liko neįgyvendinti. Nu, viskas susiklostė taip, kad buvo nuspręsta, kad 1935 metais, 36 metais, kad pavyzdžiui, mokytojų seminarija būtų uždaryta. Na ir iki 35 metų belieka tik tai viena laida ir 35 metais į mokytojų seminarijos patalpas atsikelia Panevėžio amatų mokyklą. Na ir lieka tik tai paskutinis kursas, kuris paskutinis kursas, tai 29 merginos, kurios jau 36 metais ir baigsta paskutinę Panevėžio mokytojų seminarijos laidą. Na kažkokia galba sutapo kažkiek simboliškai, kad būtent ir pradžioj, kada stoja 29, buvo ir taip pat 29 ir baigiamoje laidoje. Tiesa, mokytojų seminarija per savo veiklos metus perorganizuota tik į merginų mokyklą. Vaikinai norėję tapti mokytojais, turėjo vykti į Šiaulius. 1936 paskutinę laidą baigė 29 merginos. Iš viso, per savo istoriją Panevėžio mokytojų seminariją parengė 5,5 mokytojų. 36 metais mūsų seminarija jau čia nebeveikia, prasideda matų mokyklų era, čia trumpai paveikia matų mokyklos ir iki pat antrojo pasaulinio karo, kada vėl šis pastatas tampa karo ligoninė ir vėl kuriam laikui apmiršta čia mokslas, tačiau kad turbūt tam, kad ir vėl atgytų ir po karo vėl čia prasideda mokymo kažkokia tai veikla, bet jau dėja seminarija čia neatsikūrė, seminarija atsikūrusi 45-ais, jau atsikūrė kitoje vietoje Panevėžyje. Čia iki 60-tų metų viena kita keičia įvairius amatų mokyklos, kol 1960-aisiais savo pradžią čia pradeda Panevėžio garsusis politechnikumas. Seni panevėžiečiai šį pastatą tebe vadina politechnikumu, nors Lietuvos Respublikos vyriausybės
2002 m. rugpjūčio 30 dienos nutarimu čia įsteigta Panevėžio kolegija – valstybinė aukštoji mokykla. Misija – šviesti – tebe vykdoma. Dėkoju žiūrėjusiems ir viliuosi, kad po Lietuvą ir pasaulį pasklidę panevėžiečiai dar kartą gavo progos pasididžiuoti. Šviesa, sklidusi iš šio miesto, neužgeso. Ryškiau, kukliau, net karų neįveikta, pasirengusi šviesti.